Skaitinys iš pranašo Jeremijo knygos. Štai ką sako Viešpats. Prakeiktas žmogus, kuris žmonėm pasikliauja, ir silpna kūna savo atramo laiko, kurio širdis nusigręžia nuo Dievo. Toksai kaip tas plikas tyrų krūmokšnis, niekada nesulaukdamas gero, jis skursta savo sroto dykyniai, druskėtoje žemėje, kur niekas negali gyventi. Laimingas žmogus, kuris Dievu pasikliauja, ir visko iš Viešpaties vilės. Jisai kaip tas medis prie upės sodintas ir leidžia šaknis į drėkinamą žemę. Jam nieko nereikia bijotis, nei kaitrai užėjus, žaliuoja jo lapai. Sausringų metų jisai nepabūksta ir vedęs vaisius nenustoja. Perdėm jau klastinga širdis ir sugedusi, kasgi ją perprasti gali. Aš Viešpats perprantu širdį, ir ištiriu inkstus, įdant kiekvienam atsilyginčiau pagal jo kelius, pagal darbo vaisius. Tai Dievo žodis. Laimingas žmogus, kuris Viešpačiu tiki. Laimingas, kuris neklauso piktų patarimų, nestojant paklydėlių kelio, nesėdi su neprausta burniais, Viešpaties mėgsta teisyną, masto jį dieną ir naktį. Laimingas žmogus, kuris Viešpačiu tiki. Jis kaip tas medis prie upelio sodintas, duos gerą derlių metų atėjus. Nevysta jo lapai, visi jo darbai sėkmingi. Laimingas žmogus, kuris Viešpačiu tiki. Ne taip su bedieviais, ne taip. Jie kaip pelai sklaidomi vėjo. Į teisiųjų gyvenimo kelią Viešpats žiūri maloniai. O kelias bedievių į pražūtį veda. Laimingas žmogus, kuris Viešpačiu tiki. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Tu atsėmėi savo gėrybės, o Lozorius tik nelaimės, todėl jis susilaukė paguodos, o tu kenti. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Luką. Jėzus kalbėjo fariziejams. Gyveno kartą vienas turtuolis. Jis vilkėjo purpuru bei ploniausią drobę ir kasdien ištaigingai puotaudavo. O prie jo rūmų vartų gulėjo votimis aptekęs elgeta vardu Lozorius. Jis troško numarinti alkį bent trupiniais nuo turtuolio stalo, bet tik šunės atbėgę laižydavo jo votis. Ir štai elgeta numirė ir buvo angelų nuneštas į Abraomo prieglobstį. Mirė taipogi turtuolis ir buvo palaidotas. Atsidūręs pragaro kančiuose, turtuolis pakėlė akis ir iš tolo pamatė Abraomą ir jo prieglobstyje Lozorių. Jis sušuko: Tėve Abraomai, pasigailėk manęs. Atsiųsk čionai Lozorių, kad suvilgęs vandenyje galą piršto, atvėsintų man liežuvį. Aš baisiai kenčiu šioje liepsnoje. Abraomas atsakė: Atsimink, sūnau, kad tu dar gyvendamas atsiėmėi savo gėrybės, o Lozorius tik nelaimės. Todėl jis susilaukė paguodos, o tu kenti. Bet tuo tarp mūsų ir jūsų žioji neperžengiama bedugnė. Ir niekas, panorėjęs iš čia, negali nueiti pas jūs, nei iš ten persikelti pas mus. Tas vėl tarė: Tai meldžiu tave, tėve, nusiųsk jį bent į mano tėvo namus. Ašgi turiu 5 brolius, tegul juos įspėja, kad ir jie nepatektų į šią kančių vietą. Abraomas atsiliepė: Jie turi Mozę bei pranašus, tegul jų ir klauso. Anas atsakė: Ne, tėve Abraomai. Bet jei kas iš numirusių nueitų pas juos, jie atsiverstų. Tačiau Abraomas tarė: Jeigu jie neklauso Mozės nei pranašų, tai nepatikės, jei kas ir iš numirusių prisikeltų. Girdėjote Viešpaties žodį. Galutinės tikrovės yra dvi – dangus ir pragaras. Svarbiausias mūsų gyvenimo uždavinys – išvengti
vieno ir pasiekti kitą. Kad mus apspręstų ne amžinas apmaudas, o amžinas džiaugsmas. Girdėtoje Evangelijos ištraukoje du pagrindiniai veikėjai. Vienas jų vardu Lozorius, kito vardą pakeičia jo statusas – turtuolis. Tai jo svarbiausia tapatybė – jo vizitinė kortelė. Be abejo, jis turi vardą, bet Jėzus turbūt tyčia jį praleidžia, leisdamas esminių dalykų žmoguje būti tam, ką pats žmogus laiko savo esme. Biblijoje vardas nėra atsitiktinis dalykas. Žydiški vardai dažnai kalba ne tik apie žmogų, bet ir apie Dievą. Vardas Lozorius reiškia Dievas gelbi. Galbūt šis vardas ir yra raktas suprasti visą istoriją, ypač tokią dramatišką jos pabaigą. Tapatybė turtuolis, sėkmingas žmogus, garsenybė, direktorius nėra žmogaus esmė. Visi socialiniai statusai neturi jokios reikšmės amžinybei. Įdomu šis pasakojimas tikra istorija ar palyginimas. Jėzus, matantis šiapusinę ir anapusinę tikrovę, galėjo pasakoti tikrą dviejų žmonių istoriją. Bet žinant Jėzaus pomėgį kalbėti palyginimais, greičiau čia palyginimas su visom jam būdingom provokacijom. Palyginimą išgirdęs žmogus iš susitikimo su Jėzumi eidavo kaip gavęs mįslę ar galvosūkį ir mėgindamas jį išspręsti. Elgeta vardu Lozorius ir bevardis turtuolis. Ar negalėtų būti priešingai? Turtuolis vardu Lozorius, vardu Dievas gelbsti ir bevardis Elgeta. Juk būna turtuolių Lozorių, kurių viltis ir pagalba yra Dievas, ir Elgetų, kuriems Dievas nė motais. Visgi dažniau tapatinamės su turtu ir gerove. Savo genealogijoje labiau norim rasti iškilias asmenybės, bajorus, grafus, kunigaikščius ir retai kada stengiamės surasti elgetas, bedalės vargo peles. Ir patys save labiau norim matyti gerovėje negu varge, garbėje, o ne paniekinime. Pačiam palyginime, jei nebūtų antros amžinybės pusės, labiau norėtume tapatinti su turtuoliu, turinčiu dideles galimybes, o ne su elgeta, kuriam uždaryti visi keliai. Gal mes nepotautume kasdien, gal nevilkėtume taip ištaigiai, gal pagelbėtume vargšams ir suteiktume Lozoriui gerą priežiūrą. Tačiau taip jau yra, kad gerovė dažnai užliuliuoja dvasią, o vargas pažadina. Kas aš esu? Kas yra mano tikroji tapatybė? Amžinybės požiūriu visus žmonės galima suskirstyti į dvi stovyklas. Lozoriai, kurių pagalba ir viltis yra Dievas, ir kiti, savo viltis sudėję į kažką kitą – turtus, garbes, pasaulio malonumus, žmonės. Lozorius be savo gražios etimologijos yra ir Jėzaus bičiulio iš Betanijos vardas. Tuose namuose Jėzus buvo dažnas svečias. Sako, kad Jėzus nei karto nenakvojo Jeruzalėje. Vadinasi, Betanija, Lozoriaus namai buvo šventa vieta, duodavus pastogę ir poilsį žmonijos atpirkėjui. Galbūt mes Lozoriais, žmonėmis, kurių pagalba ir visa viltis yra Dievas, tampame ne iš karto. Bet kiekvienas Jėzaus apsilankimas pas mus, susitikimas su juo per maldą, sakramentus, šventąjį raštą, gyvenimo įvykius, tą patį vargą, vis labiau daro mus Lozoriais, Jėzaus bičiuliais, kurių visa viltis ir pagalba Dievas. Abraomo žodžiuose bevardžiui turtuoliui, sūnau, tu gyvendamas atsėmėjai savo gėrybės, o Lozorius tik nelaimės, todėl jis susilaukė paguodos, o tu kenti. Girdim paties Jėzaus palaiminimus ir perspėjimus. Palaiminti jūs, vargdieniai, nes jūsų yra dangaus karalystė. Bet vargas jums, turtuoliai, nes jūs jau atsėmėte savo paguodą. Žodis vargas ateina iš raudų. Jėzaus lūpose jis kaip apgailestavimas. Kaip gaila, kad tu vietoj mudviejų draugystės pasirinkai kažką kitą. Kad savo visas viltis sudėjai į kažką kitą.
nei mane. Homiliją sakė kunigas Mindaugas Martinaitis.